Ketvirtadienį krašto apsaugos ministras Laurynas Kasčiūnas susitiko su šiaurės šalių gynybos ministrais. Vizito metu šalies ministras debiuto proga sveikino Švediją, kuri pirmą kartą šiame susitikime dalyvavo kaip NATO narė. 12 Europos šalių gynybos ministrų susitikimo metu aptarė kolektyvinės gynybos stiprinimą, atremiant Rusijos grėsmę, paramą Ukrainai, taip pat pernai liepą vykusiame NATO viršūnių susitikime priimtus įsipareigojimus. Ministras taip pat pabrėžė, kad trečiadienį Lietuva kartu su Latvijos ir Estijos gynybos ministrais parengė laišką NATO generaliniam sekretoriui Jensui Stoltenbergui dėl rotacinės oro gynybos modelio įgyvendinimo. Noriu padėkoti Nyderlandams už indėlį į Baltijos šalių rotacijos modelį. Susitikimuose įvairiomis progomis daugelis šalių kviečiamos apsvarstyti galimybę dislokuoti oro gynybos sistemas mokymams Baltijos šalyse, remiantis rotacijos modeliu. Turime investuoti į karinę pramonę, inovacijas, remdami ukrainiečių kovą už laisvę, stipriname savo saugumą ir pajėgumus. Pagrindinė užduotis lieka – palaikyti Ukrainą, remti ją bepiločiais.